Palangos gintaro muziejus atnaujintas atidaro po ilgų karantino mėnesių. Lankytojai galės įeiti pro reprezentacinį įėjimą, užlipti paradiniais laiptais ir nusteps išvydę, ką muziejus atliko, kaip atgijo ekspozicija. Ir apie ekspoziciją ir apie tai, kuo sudominsime lankytojus, šiandien norime pasikalbėti su Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus direktoriumi dr. Arūnu Gelūnu, ekspozicijos architektu menininku Sauliumi Valiumi ir šios ekspozicijos bendraautorė, rinkinio kuratorė, tyrėja dr. Bagužaitė Talačkienė. Kreipiuosi į gerbiamą direktorių. Maždaug prieš 1,5 metų, kai atvykote pirmą kartą į Gintaro muziejų, jūs sakėte, kad viskas čia yra tvarkinga, švaru, tačiau niekaip negaliu pamiršti jūsų minties, kurią jūs tada išreiškėte, kad eksponatai nekalba į žiūrovą. Kodėl? Kokios mintys jums tada kilo? Na, iš tikrųjų galėčiau pažaisti sąvokomis ir kalba šitoj vietoj, kad labai dažnai mums atrodo, kad daugiau yra daugiau, bet mūsų gyvenimas, mūsų pasaulis yra prisodrintas įvairių objektų, pasiūlos, vaizdų, kurie pasiekia mus per ekraną, per įvairius ekranelius, per pasiūlymus, reklamas. Ir iš tikrųjų mes gyvenam labai ankštame ir pripildytame pasaulyje. Ir turbūt tokioj unikalioj vietoje, kaip šis muziejus, su absoliučiai išskirtinė kolekcija, norėtųsi girdėti unikalius balsus tų eksponatų ir išvysti vaizdus, na, kuriems netrukdytų pašaliniai triukšmai, pašaliniai įvykiai. Tai turbūt sakydamas, kad nekalba, aš ir turėjau omeny, kad truputėlį norėjosi to principo mažiau yra daugiau. Tai yra rodyti mažiau unikalių ir labiau išryškinant jų vertę. Tai drįščiau užbėgti mūsų diskusiją už akių, sakydamas, kad tai absoliučiai ir pavyko. Ir tada mes susitikime, diskutavome su muziejaus kolegomis, kalbėjome, kas galėtų ateityje įvykti, kėlėme mintį, kad kaip būtų puiku susigražinti tą reprezentacinį Tiškevičių įėjimą, kad lankytojas atėjęs į muziejų sakytų, oh. Ir jūs tada šitą mintį ir pradėjote austi. Na, tikrai neprisimčiau autorystės šitos minties, nes jau buvau girdėjęs ir lankytojų atsiliepimus, ir šio muziejaus komanda turbūt vos ne kasdien girdėdavo, kodėl mes negalim užeiti šį nuostabų rūmą pro tą liūtą, su kuriuo pasisveikinam ir iš parko užlipam laipteliais, pasakom labas liūtui, savo vaikystės liūtui ir patenkam pro reprezentacinį centrinį įėjimą, na, į šitą magišką vietą susitikti su Gintaru. Ir pagalvojau, na, kodėl ir nesugražinus, jeigu taip daug žmonių ilgisi to senojo įėjimo. Aišku, mes turim paisyti ir šiuolaikinių normų, kad patektų absoliučiai visi, ir ligoti žmonės, ir neįgalų žmonės. Tai tos sąlygos patekti neįgaliesiams dėja yra tik pro nugarinį įėjimą, tai jis ir išliko. Bet, na, sakykime, tas pagrindinis rautas didysis šiandien vėl turi galimybę patekti pro tą liūtą per centrinį įėjimą, kur randa visiškai modernizuotą kasą. Mūsų ryšių su visuomenė ir informatikos skyrius labai daug dirbo, kad ta kasa būtų kompiuterizuota, kad galima būtų ir elektroniškai įsigyti bilietus, rezervuoti laiką. Tai ne tik grįžta įėjimas, bet grįžta įėjimas su nauja kasa, su nauju pasveikinimu, su nauja muziejaus simbolika. Ir netgi užrašas iš senų raidžių yra gražiai naujai suformuotas Gintaro muziejus. Taip kad ta emocija, kurios mes taip labai pasigedome, šiandien vėl su mumis. Taip, puiku, mes tikrai tuo labai džiaugiamės. Mintys mintimis, labai puiku, kai jos yra išdėstomos, bet be žmonių nieko neįvyktų.
Ir norėčiau išreikšti visų kolegų nuomonę ir pasakyti, kad mums labai pavyko, kad šios ekspozicijos architektas yra žinomas menininkas, žinomas pasaulinių mastų menininkas Saulius Valius. Ir gerbiamas Sauliau, kai skaitai apie jūsų darbus, tu matai, kad jūs viena koja Japonijoje, antra Kinijoje. Po to vėl iš naujo Pietų Koreja, Vokietija, Italija, pasaulinės parodos. Ir staiga Nida, Molėtai, Kaunas, Maironio tėviškė, muziejai. Kodėl muziejai? Kodėl jūs traukė šitą mintį savo kūrybą, savo instaliacijomis, savo mintimis, būtent prisidėti prie muziejų ekspozicijų tobulinimo? Ačiū už tuos gal ir ne visai pelnytus komplimentus, bet pagrindinė mano tokia būtų turbūt mintis, kad jeigu norim, kad mūsų valstybė, kurią pavyko atkurti prieš 30 metų su trupučiu, jeigu norim, kad jinai judėtų į priekį, tai kultūra yra tas tikrasis šansas, nes pasauliui mes galim būti įdomus savo skaitmeniniam patirtim, bet vargiai Silicon Valley, kad mes nukonkuruosim. Vargiai ir nukonkuruosim logistiką, kokias nors savo kaimininės šalis, taip kol kas vežėjai labai stiprus dar laikosi, bet jiems taip pat į priekį žiūrint nėra šansų tapti pasauliniais vežėjais logistikos. O savo kultūrą akivaizdžiai galim dominuoti. Dominuot kultūrai skamba banaliai, čia ne sporto varžybos. Bet tas faktas, kad Lietuvos paviljonas Venecijoje šaunių trijų kūrėjų dėka laimė auksinį liūtą, kur daugybė šalių seilę varvina ir sako, kaip čia jums taip pasisekė. Ir čia ne Eurovizija laimėt. Čia yra kito lygio sporto varžybos. Kabutėse sporto. Galų gale ta pati Mirga Gražinytė gauna staiga apdovanojimą, apie kurį gali tik pasakoj susapnuoti. Tai rodo, kad potencialas kultūra yra tas tikrasis potencialas, kuris mūsų valstybė gali vesti į priekį. Ir tai yra šansas mūsų valstybės ateity išlikti. Nes jeigu mes nebusim įdomus kitų šalių piliečiams ar svečiams atvykstantiems, jeigu mes patys savo nebūsim įdomus, tai mūsų lemtis bus būti išpustytiams, kaip toms nidos kopoms. Jos mažės, apaugs medžiais ir tas viskas tuo ir baigsis. Be abejo, galima budistiškai pažiūrėti šitą problemą, kad viskas šitoje žemėje yra laikina, ne tik žemė, iš principo pasaulio erdvėje viskas yra laikina, nes ir saulė vieną dieną taps supernova, ir viskas sudegs ir išsilakstys fotonais po visatą. Tai ta ateitis yra mums žinoma. Jinai gali labai numušti entuziazmą, ką nors daryti, bet turbūt tai būtų lengvabūdiška. Ir grįžtant prie to jūsų klausimo muziejai, aš labai aiškiai matau, jaučiu, nuo 91 metų rengiau simpoziumus tarptautinius, grinai savo iniciatyvą Lietuvoje kas 2 metai. Ir per tos simpoziumus į Lietuvą pakviečiau, per mano rankas perėjo, aš nežinau, neskaičiavau, bet tikrai ne vienas šimtas labai garsių pasaulio menininkų. Ir aš juos vežiau per muziejus, tokius, kokie jie tuo metu buvo. Nesvarbu, kokios ten ekspozicijos buvo dalinai paveldėtos iš sovietmečio, bet jie visi pagavo tą esmę, nes jie buvo tie gilieji profesionalai, kuriems netgi eksponavimo būdas netiek svarbus, nes jie mato tuos tikrasis vertybės. Ir visi jie įvertino, sakė, jūs tai turit šansus. Vat jūs tai turit šansus. Ir džiugu, kad po truputėlį tas realizuojasi. Nes be abejo, kad jeigu tie muziejai gaus naują pavidalą, bus panaudotos tos sukauptos naujosios žinios, kaip padaryti, kad muziejus būtų įdomus ir įspūdingas, tai mūsų valstybė bus garsi tada ne vien kokiais nors tranzitiniais koridoriais logistikos. Bet galbūt bus staiga įgaus tokį svorį, kurį jau
kaip yra sakoma, nei maksimoje, nei akcijų biržoje nenupirksi. Šitas daiktas yra tik užauginamas. Tai džiaugiuosi, kad likimas leidžia prisidėti prie tokių svarbių užduočių. Be abejo, kad tai yra didžiuliai iššūkiai, nes grįžtant prie ekspozicijos kūrimo, tame tarpe šito muziejaus, yra labai nesudėtinga kurti ekspoziciją vienam lankytojų segmentui. Tarkim, paaugliams. Labai greit galiu surašyti sąrašą, ką reikia padaryti, kad paaugliams būtų įdomu. Bet o ką darysim su senjorais? Jiems bus visiškai neįdomu. Ką darysim su profesionalais, kurie yra patyrę, jie aš kas sakys, čia žaidimų kambarys ir išeis lauk iš tokio muziejaus. Tai vat čia yra tas didysis iššūkis, apie kurį gal nelabai dažnai kalbama, bet iš tikrųjų jis yra tas tikrasis iššūkis. Pasiekti įvairių lankytojų širdis. Ir tą žodį širdis sakau nesitiktinai. Nes sudominti akis galima, padaryti kažką mirgančio ir nugalėsi. Yra tokia skausminga realybė. Šalia Mona Lizos pastatė testams monitorių, kur rodė, nežinau, futbolo varžybas ar kažką tai. Nesvarbu, kad aš ne futbolo gerbėjas. Mano akis daugiau kaip 80% žiūrės į kas ten mirga ekrane, o ne į Mona Lizą. Viskas. Laimėjimas, kaip sakyt, garantuotas. Bet jeigu tokiu keliu eisim, ar tikrai pasieksim širdis? Akis pasieksim. Bet pasiekti akis, tai dar čia yra tik tai paviršius. Padaryti taip vadinamą šiuolaikišką ekspoziciją, nu, pridėk spalvotų plėmų, visokių čia bus labai šiuolaikiška, bet ar tai kelias? Jeigu viena dienis, jeigu tai yra paroda mėnesiui dviem, taip, tada galbūt. Bet jeigu žiūrim ilgalaikį sprendinį, tada jau visai reikia kastis giliau. Tai aš gal čia per ilgai šneku, bet apibendrinamas galiu pasakyti, kad šitam muziejui man atsirasti, aišku, buvo be galo mėla. Pirmiausia, nežiūrint to, kad gavęs tą tokią užduotį, tikrai pasakysiu su tam tikra nerimu, nes visada, kai užduotis yra didesnė, negu tu ją matai, jinai gazdina. Bet šitoj vietoj mėgstu vartoti tokį posakį. Aš kažkur esu jį paskaitęs, dėja nesimenu autorystės. Sako, peržiūrėk savo planus ir savo užduotis. Ir jeigu jos tavęs negazdina, ir jos permenkos, rašykis iš naujo sąrašą. Tai čia buvo užduotis, kuri tikrai gazdina, neslėpsiu, gazdinu. Ir atvažiavau su tokiu nerimu pirmą kartą. Ir tik po to man po truputėlį atsirado užtikrintumo, kad aha, čia liktai matau sprendimą, čia liktai matau sprendimą, čia taip, čia taip, čia taip. Ir pradėjo klijuotis viskas. Bet tas klijavimasis buvo tik dėl to įmanomas, kad buvot jūs, buvo tie šaunų žemaičiai, kurie pasakė, gerai, gerai, padarysim. Kaip padarys, jie dar nežinojo, bet pasakė, gerai, gerai. Kap nors ir padarysim. Tai va, trumpai tokia šneka mano. Labai ačiū ir jūsų mintis, kad vien ekranais mes nieko nepasieksime. Ne, pasieksim, bet tam tikras segmentas. Taip, veda turbūt į tai, kad labai daug žmonių žodį inovatyvus supranta per daug tiesmukai. Inovatyvumas nėra vien technika ir efektai. Tai yra daug giliau, tai yra tai, apie ką jūs kalbėjot. Ir tęsiant šitą temą, norėčiau kreiptis į kolegę Sigitą Bagužaitę Talačkienę. Sigita yra archeologė, žinoma, kad jai artimiausia yra šita tema. Tačiau Sigita šį kartą ėmėsi iššūkio parodyti tai, kas iš tikrųjų dar dalinai niekada nebuvo eksponuota. Prašyčiau galbūt atskleisti, kaip sekėsi kurti pasaulio gintaro, pasaulio iškasamųjų sakų ekspoziciją. Ačiū, Regina. Iš tikrųjų, labai norėjusi parodyti ir išryškinti turinį, apie kurį kalbėjo ir kolegos, ir tiek direktorius, tiek Saulius Valius, kad buvome laimingi šį kartą susikoncentravę į turinį, ne į formą, ne į gausą, ne į kiekį, bet išryškinti tuos akcentus, pro kuriuos galbūt tas lankytojas buvęs muziejuje,
dar kartelį sugrįžęs atrastų vėl kažką naujo, nors tai galbūt jau ir gulėjo toje lentynoje, tik tai kitoje pusėje. O Rignos minėti fosiliniai sakai atsirado dar ir dėl to, kad šiek tiek išsiplėtė perplanavimas, išsiplėtė plotas ir mes galim parodyti muziejaus, na neslėpsiu, tikrai turtą ir tikrai gausią kolekciją surinktą iš skirtingų pasaulio šalių fosilizavusiosius sakus, tai yra iš kažkada medžių augusių ištekėjusių sakus, kurie tiesiog per laiką sukietėjo. Bet kai mes kalbame per laiką, ar ne, tai mes kalbame apie tūkstančius metų, kalbame apie šimtus tūkstančių metų, Baltijos gintarą mes datuojame 50 milijonų metų, bet dabar mes rodome tas kropelytės, kurios ištekėjo iš medžių prieš 130 milijonų metų ir tai yra Libano fosilinių sakų pavyzdžiai. Mes rodome 17 amžiaus vėrinį iš Tibeto, mums padovanota kolekcionieriaus, kuriame taip pat yra įvertas ir gintaras šalia tų svarbių šiai tautai, kuri yra na, labai sąryšyje tamprame su dvasiniu pasauliu ir vėlgi gintaras yra svarbu. Tai tikrai mes mylėdami ir pažindami gintarą empatiškai šiek tiek susisiejame su plačiuoju pasauliu ir su išskirtingų vietovių atvykusiais žmonėmis, kur pavyzdžiui japonų grupė aplankiusi gintaro muziejų gali rasti gintaro iš Japonijos. Tai manau suteikia, kaip ir Valius minėjo Saulius, kad tos emocijos, kurios mes ir siekiame ir norime, kad kiekvienas mūsų lankytas ją įsineštų. Ačiū, Sigita. Ir visiems norėčiau užduoti po tokį labai paprastą klausimą. Ką jums reiškia gintaras? Mes esam Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus padalinyje, gintaro muziejuje. Ir jeigu aš sakyčiau vienu žodžiu, sakyčiau, tai yra mano visas gyvenimas, nes mano darbovietė yra čia, aš gyvenu prie jūros, mano laisvalaikis susijęs su pasivaikščiojimu ir kartais pasiseka atrasti gintariukų. Gerbiamas direktoriau, kas jums yra gintaras? Gintaras man yra vaikystės prisiminimai, turbūt kaip ir daugeliui lankytojų, turbūt beveik visiems čia esantiems šitame pokalbėje, šitoj salėje. Tai yra kažkas didesnio už mane patį, mane tai nuteikia labai užburiančiai, hipnotizuojančiai, kad aš galiu žvelgti į objektus, į mineralą, kuriame įstrigusios muselės kažkada buvo gyvas ir skraidė prieš milijonus metų. Tai yra nepaprastai ypatinga. Galiausiai gintaras tai yra ir šiuolaikinis kūrybingumas, tai yra žmonės, kurie vaikšto kartu su mumis gatvėmis, atkreipia savo unikalų dėmesį į gintarą ir sukuria nuostabią juvelyriką, nuostabius šiuolaikinio meno kūrinius. Ir aš manau, kad Lietuvai, Lietuvos žmonėm gintaras yra kažkoks nepaprastai svarbus objektas kontempliacijai, jų tapatybei, atkreipimo į dėmesį į kultūrinę raidą, į tą formavimąsi nacionalinės tapatybės ir į poezijos kūrinius, ir į spektaklius, ir į dizainą, ir į juvelyriką. Tai gintare kaip kvintesencija yra tokia daugybė svarbių dalykų šio krašto žmonėms. Aš jau neminiu, kad kažkada buvo baltų genčių prekyba su senovės Roma ir antikos pasauliu. Tai, žodžiu, tai yra labai išskirtinė vieta, kurioje tu nori sustoti bėgti, nes šiuolaikinis žmogus nuolat bėga, tai tu turi sustoti bėgęs, ir kontempliuoti tą stebuklą, tą magišką poveikį šituose nuostabiuose rūmuose. Tai taip, jeigu keliais sakiniais, tai va, tai man yra gintaras. Taip. Ir tuo labiau, kad mes matome jaunoji menininkų karta, vis dažniau kreipia žvilgsnį į gintarą ir visi, kurie ateis į mūsų muziejų, jie pamatys, ką
sukūrė šitie jauni žmonės, paneigdami kažkada gyvavusi stereotipą ir mitą, kad ai, tas gintaras pasenęs, nebematingas ir močiučių kūrinys. Mėla Sauliau, žinau, kad šitie rūmai jums kelia ypatingas mintis, ypatingus jausmus. Šitie rūmai ir gintaras, kas jums yra? Taip, apie rūmus aš turiu tą tokią labai privačią prisiminimų istoriją. Kai aš dar prieš mokyklą paskutiniais metais, rudenį, vėlyvą rudenį, su tėveliais čia mėnesį ar kažkiek gal daugiau, turėjau laimės gyventi ir tai vienas iš tų pirmųjų akimirkų mano kūrybinių, kurias aš atsimenu vizualiai. O kas tuo metu tai buvo, kad pavyko gyventi? Tuo metu tai buvo Dailininkų sąjungos kūrybos namai, jie vadinosi Tarybų sąjungos Dailininkų sąjungos kūrybos nariai, namai. Lietuvos dailininkai čia gaudavo galimybę ir tai su labai dideliam išimtim. Be abejonės, tik ne sezono metu, nu, kai šalta, kai nieks nebevažiuoja, šiaip čia būdavo, kiek aš žinau, daugumoje iš Maskvos ir Peterburgo, Leningrado, nes tai buvo jiems labai populiari vieta ir jie važiuodavo čia su pasimėgavimu. Šitų rūmų direktorius buvo Bronius Oškinis, kuris yra garsus sklandytuvų konstruktorius ir man tai vaikystėje darė žvėrišką įspūdį ir galbūt dėl to mano kūryboje labai daug visokių elementų, sparnų ir kitokių. Tai aš patį Oškinį vizualiai neatsimenu, bet aš žinau patį faktą, kad šiaip dailininkams atvykstantiems svečiams buvo draudžiama atsivežti vaikus. Atvažiuoji, ten, kadangi mano būdų tėveliai dailininkai, tai buvo viskas normalu, jie būdų gavo kambarį. Ir kai jie norėjo mane atsivežti, jie turėjo ilgą diskusiją su Oškiniu. Ir jie jam sakė, kad iki pirmos pastabos, jeigu matysit, kad tas vaikas atriukšmavo, kažkaip mes sako, iškart jį išvešim. Ir tos pastabos jie nesulaukė ir tai, aišku, man labai pasisekė, kad aš tą visą laiką čia prabuvau. Bet ypač man įspūdis yra likęs ir aš, vat, kai atsidūriau Reginos patalpoje, kur jos darbo stalas yra, aš labai aiškiai suvokiau, kad vietoj to stalo buvo ant žemės kartono gabalas patiestas ir aš tiesiog matau tą vaizdą, kaip aš ant jo ten savo kažkokią ant kartono kažką tenai tapau ir ta šviesa pro langą krenta. Tiesiog va, tas, kaip nori gali sakyti iš Tarkovskio filmo citatą kažkokią likus, nieko daugiau nesimenu. Ir įdomiausia, kad tą kūrinį aš identifikavau, kas ten buvo. Tuo metu Gibavičiaus buvo knyga išėjus su Gibavičiaus iliustracijom, pasakos lietuviškos. Tiksliai negaliu pasakyti pavadinimą. Ir ten viena buvo pasaka apie Joną Bebaimį, kuris nevelnio nebijojo. Ir aš vat būtent tą tokį nupaišiau ant juodo fono, oranžiniais kažkokiais tai dažais, kaip velnė su to Jonu Bebaimiu kortom lošia ir tas darbas aš jį turiu, fiziškai turiu susiradęs ir man tai buvo labai taip, irgi toks, tokia keista jungtis laike, kaip kokio laiko mašinai. Gal čia per daug pasakoju, bet esmė tokia. Ir be abejo, kad tie rūmai man čia atsidurti dar kartą tokiose kitose aplinkybėse, kai aš čia turiu tokią rimtą užduotį, įpareigojimą ir sakau, tas įpareigojimas pradžioje gazdino, neslėpsiu, bet tai tas gazdinimas, kuris mane masina. Nu, reikia bandyti įveikti šitą užduotį. Kokia jinai gazdinanti bebūtų, reikia bandyti įveikti. Tai ta patirtis, kai mes pradėjom diskutuoti su jumis, man pradėjo pildytis, tos mano nerimo dėžutės pradėjo pildytis kažkokiais atsakymais ir pradėjo aiškėti, kokiu keliu turėtumėm judėti, kad tilpti tą laiko rėmus trumpus. Jo labiau, kad buvo visiškai aišku, kad radikaliai visko mes čia neperdarysim, nes ne ta situacija. Bet turim rasti sprendimą elegantišką ir tikslingą. Ne šiaip savo perdaryti dėl perdarimo, bet kad tikrai būtų patogiau lankytojams, kad jų akis, ne tik akis, bet ir širdis pagautumėm. Tai viliuosi, kad bent jau didesnė dalimi tą užduotį įvykdėm. Ir dabar jau važiuosiu namo ramia širdim.
ne tai, kad kažkokį pusiau žalią daiktą palikom nekeptą, o kad šitas muziejus vertas rimto, tikrai rimto projekto ir kad tai reikia jau skirti visai kitus laiko resursus ir finansinius resursus, tai abejonių neturiu. Nežiūrint to, kad jis jau dabar turbūt trauks, kaip siurblys trauks šienai tuos lankytojus. Ir čia yra tas pavojus, kad kartais politikai gali pasakyti, tai ar jūs gali dar daugiau priimti lankytojų, jau nebetalpa, jau nebeįmanoma daugiau čia neįkišit. Tai kam čia dabar tuos pinigus mokėti? Tai čia ta tokia primityvi kompiuterinė skaičiavimo sistema, aš ją atmesčiau, nes manyčiau, kad mes turim kelt kartelę aukščiau visais atvejais ir dėti visas pastangas, kiek sugebėtumėm, kiek leis mūsų talentai ir galų gale valia. Nes mes čianai koduojam būsimus lankytojų šito muziejaus. Matėm, šiandieną vaikšto jau kelias dešimtis vaikų, kurias ant rankų nešioja. Ir jeigu tiem vaikam užkips, jie reiškia vėl ateis ir atsives kitus. Su savo vaikais. Tai yra kaip, nežinau, aukso gysla. Tik reikia jos nenutraukti ir nepadaryti klaidos kažkokios. Absoliučiai. Tai visi judesiai, kurie čia turi būti daromi, turi būti labai atsargus ir tikrai kvieščiau visus apmąstymus labai analizuoti prieš, kaip sakant, kerpant, 9 kart matuoti. Ačiū, Sauliau, už jūsų išvalgas. Aš manau, kad mūsų bendradarbiavimas dar nesibaigs. Turime numatę dar daugiau projektų. Mielas Sigita, Gintaras. Jo, Gintaras kaip ir jums, kaip ir man, tai yra kasdiena matyti ir gyvenimo dalis ir labai svarbi. Ir galvoju, kad Gintaras, jis yra visur. Ta prasme, kad turiu omeny, jog kiekvienoje srityje, kultūrinė ypatingai, mes galime rasti Gintaro ir susieti kažkokį tai tarpą, elementą su Gintaru. Ir aš pati tai tikriausiai mesgu kaip tą kasą, gintarą per vidurį dedama, iš šono dedama archeologija, o iš kitos pusės muziejininkystė. Ir ta linija gintaro, jinai eina centre. Tai taip man yra gintaras. Taip, tikrai labai graži metafora, labai graži metafora. Tikrai toje kasoje, kaip ir sakiau, dar personalijos asmenybės, ar ne? Visi, kurie po tą mažytę gintaro kruopelę neša į bendrą tikslą. Tai turbūt ta gaida ir užbaikime. Ir nežinau, ar jūs girdėjote tokį posakį, bet pas mus sako, būkite sveiki kaip gintaras. Neteko girdėt. Būkime sveiki ir sugrįžkime vėl ir vėl į Palangos gintaro muziejų.